Tai, ministrė, pradėkim nuo įvykių chronologijos. Ką rodo geležinkelių patvirtintas faktas? Kad lapkričio 9 dieną jūs gavot konkretaus fintecho pasiūlymą aptarnaut balaus kalį mokėjimus nuo gruodžio 8, tai yra, kai įsivažiuoja Jungtinių valstijų sankcijos. Tai kaip tai koreliuoja su jūsų oficialia pozicija, kad buvo tik tai informuojamas bendrai, o ne apie konkrečius dalykus? Jo, žiūrėkit, tai ten tas vienas pasiūlymas gal ir buvo, bet jisai buvo lygiai taip pat bendras. Ir mes tą su Bartuška aptarinėdavom, kad kaip bankai reaguos po 8 dienos. Taip, iš pat pradžių prasidėjo Sebas, man atrodo, pagrindinis bankas pasakė, neaptarnaus, didieji bankai neaptarnaus. Po to, man atrodo, geležinkeliai aiškinosi, va, čia skandinaviški bankai, o kaip lietuviški bankai, Šiaulių bankas, ar aptarnaus, ar neaptarnaus. Ir aš žinau, tikrai buvo ne viena diskusija šitoje vietoje ir gal ne tose diskusijose dar dalyvavo, gal buvo organizuota, bet vėl, kad po to nepasakyčiau, kad ką nors neteisingai. Gal net ir buvo diskusijos organizuotos su JAV atsakingom institucijom dėl to, kaip traktuoti tuos visus mokėjimus. Va šitas va dalykas buvo. Ir tada buvo, aš bent jau vieną esu įsidėmėjęs, nežinau, ar pavadinimus galiu sakyti, yra mano bankas, tokia, nežinau, turbūt irgi smulkusis bankas, finansų technologijų kompanija, kuri irgi, vat, gal čia ir apie tą patį pasiūlymą mes kalbam, kuris, tai čia reikia tiesiog patikrinti, kuris sakė, galbūt, ta prasme, aptarnautų, bet lygiai taip pat, aš kiek žinau, irgi buvo, kad reikia konsultuoti su JAV ir dar čia šitoje vietoje dar iki galo nėra aišku. Tai aš čia šitoje vietoje, nu, nežinau, žinokit, aš tai traktuoju kaip bendrą informaciją, ne? Ar tai iš valdybos protokolo, kas paaiškėjo, ne? Bent jau valdybos protokolo formuluotės yra tokios, kad palaikom ryšių su tuo ir su tuo, kaip gauti mokėjimus po 8 dienos. Taip, perskaitęs žiniasklaidos šitą valdybos protokolą, man tas Bartuška galėtų patvirtinti, aš jam paskambinau, sakau, klausyk, kas čia per formuluotės? Man tas man atsakė, žiūrėk, čia iš bendro konteksto, taip griežtai parašyta, kalba yra ne apie tai, kalba apskritai, kaip visi bankai žiūrės į atsiskaitimus po 8 dienos. Tai šitoj vietoj, na, aš liktai suprantu, jūsų toks, nu, klausimas pagrindinis, kurį turbūt turit galvoj, aš čia taip pat pasakysiu. Ar ministras, žodžiu, turbūt žinojo informaciją ir pritarė bandymams ieškoti būdo apeiti sankcijas. Tai ne. Čia buvo bendras toksai aiškinimas, kaip finansų sektorius aptarnaus mokėjimus ar neaptarnaus mokėjimus. Aš čia nenaudočiau termino sankcijų apėjimas. Nes vis dėlto tos Amerikos sankcijos, jos veikia įvairiais lygmenim. Šiuo atveju nėra tiesioginio kontakto, tai yra operacijos doleriais. Operacijos doleriais jau būtų absoliučiai raudona šviesa ir nei pro kur. Čia, kaip suprantu, viena priežasčių, dėl ko bankų sistema taip atsargiai ir žiūri, nes bankai su doleriais... Taip, nerizikuoja. Taip. Ja. Bet šiuo atveju, tai informacija yra tokia. Lietuvos geležinkeliai aktyviai ieško, kas aptarnautų mokėjimus po gruodžio 8. Jau, kaip suprantu, žinant, kad bankai sako ne. Tai ar jūs apie tai žinojate? Žiūrėkit, aš žinojau tikrai bendrą aiškinimąsi, ne, ar bus galima atsiskaityti po 8 dienos, ar nebus. Taip, nu, bendra informacija, žiūrėkit, ar praeis mokėjimai, jeigu ne Sebas, tai kuris kitas bankas, jeigu ne tas, ar yra dar kažkokie mokėjimai. Tai, bet kad tai buvo daroma, ne, kad kažkokiu būdu, nu, vat, kad būtinai tęsti sutartinius įsipareigojimus, tai ne, aš manau, nu, nežinau, tokių intencijų, aš tikiuosi pas nieką šitoj vietoj nebuvo. Daugiau toksai natūralus aiškinimas. Bet tą datą raudonai pasižymėjo, turėjo visi gruodžio 8. Taip, ir aš pats ją labai stipriai užaštrinau, nes pats gavęs tą informaciją po sankcijų įsigaliojimo visur ne vieną kartą kalbėjau, kad 8 dieną kroviniai sustos. Dar po to save truputį kaltinau, reikėjo pridėti 8 dieną tikėtina kroviniai sustos, nes vis dėlto
yra tam tikras procentas, bet man tuo metu visi sakė, ta prasme, skaitant geležinkelį, 99% kroviniai sustos iš to, ką mes girdime iš finansų sektoriaus institucijų. Kada aš jau gavau lapkričio viduryje maždaug informaciją apie avansus gerokai po gruodžio 8 dienos, nes kadangi sumokama yra už tonas, tai tiesą pasakius net ir datą sudėtinga pasakyti, iki kurios dienos tai yra avansai, tai yra ne už dieną, tai yra ne... Jo, tai tu, tai, bet nu, taip vidutiniškai skaičiuoji, tai kada jau atėjo informacija apie avansą gerokai į priekį, šitoj vietoj. Jau tada mes pradėjom aiškinti su geležinkeliais, nu tai palaukit, tai bankai sakė nepraleis, o tai čia praleido. O tai jeigu metus į priekį praleistų, tai čia okay ar ne okay. Pradėjom žiūrėti sutartį, pažiūrėjom žiūrėti ir tada buvo tam tikri žingsniai ir iš geležinkelių pusės ir valdybos sprendimas gražinti avansą šitoj vietoj. Tai tas sprendimas buvo jau po to, kai viskas išsprogo? Ne, jisai sprendimas buvo padarytas... Nežinau, kad oficialiai, bet jisai buvo, sakykime, 8 dieną sankcijų įsigaliojimas. Gal jisai buvo padarytas 7 dieną, nu tai va dar prieš tai, bet ne praeito savaitės pabaigoje. Ja. Situacija yra tokia, kad visi laukia gruodžio 8, kada taip. Jie traukinukai Baltarusijos sustos. O kada jūs jau tikrai žinojot, kad gruodžio 8 niekas nestos? Iki galo tai niekas nebuvo aišku, tai sakykime, lapkričio viduryje, kada paaiškėjo informacija dėl avansų, jau tada prasidėjo klausimas. Nu tai avansas gautas, tai liktai reikėtų vežti ir va čia jau tada klausimas už lapkričio 8 dienos. Tada lapkričio pabaigoje, man atrodo, įkrito dar vienas avansas, dar ilgesniam laikotarpiui. Tai jau čia geležinkeliai gali pasakyti, kaip ten kas buvo. Ir taip suma sumarom nuo sausio iki kažkur kovo mėnesio. Bet visuomenė apie visą tai sužino gruodžio 8. Taip, visuomenė, aš manau, tai buvo labai didelė iš mūsų klaida padaryta, kad mes apie tai nepasakėme anksčiau, nepaaiškindami visos situacijos, o tai buvo dėl to, kad šitoje vietoje na, koordinavomės tarp institucijų. Tai iš pradžių avansas, tada kol informacija suvaikšto apie tą patį avansą, užtruko jau kokią turbūt savaitę, pagal tai žiūriu, kada valdybos posėdis buvo, kada aš gavau informaciją. Tada pradedam aiškintis, na, dėl sutarties, dėl kitų dalykų, tai ką reiškia avansas. Tai čia gali važiuoti, negali važiuoti. Vyko net konsultacijos su JAV institucijom, kur buvo aptarinėjimas, tarp kitko, avanso klausimas, bet kadangi uždaruose formatuose, tai aš nenoriu čia daugiau informacijos sakyti. Bet užsienio reikalų ministerijoje buvo, kaip pat JAV žiūri šitą avansą apmokėjimą, už apmokėjimą į priekį. Tai užtruko tas aiškinimas šitoj vietoj. Ir tada galiausiai, kol mes nebuvom susidėlioję, aš sakyčiau, taip sprendimo tarp institucijų, tai tol mes nekomunikavom. Bet sakau, jeigu ne avansas, tai viskas tikėtina ir būtų sustoję šitoje. Na, taip, avansas čia yra rimtas faktorius, jisai kaip ir užtikrina, kad dar X mėnesių tie kroviniai važiuos. Bet vis dėlto. Lietuvos pusė ieškojo, kaip padaryt, kad tie mokėjimai, netgi nepaisant raudonų šviesų bankuose, judėtų toliau. Ar jūs buvot informuotas, kad Lietuvos pusė imasi iniciatyvos, kalbasi su fintekais, kurie pakeistų bankus ir imtųsi aptarnavimą šitų mokėjimų? Žiūrėkit, ta informacija, kurią aš turėjau, kaip buvo pateikta ir kaip aš ją supratau, ane? Kad mes žiūrim, ar mokėjimai yra įmanomi ar neįmanomi. Jeigu nėra įmanomi per tuos didžiuosius bankus, ar dar kažkas yra, ane, iš kitų bankų, apie bankus kalbant, kur tie mokėjimai būtų įmanomi. Ane, tokia bendra informacija, bet tai buvo apskritai, ar įmanoma ar neįmanoma. Kaip jūs klausot klausimą, jisai toks ar na, proaktyviai ieškota būdų tęsti sutarties vykdymą. Tai aš sakyčiau ne taip. Nu, vat, taip kaip aš supratau, taip kaip man buvo pateikta ir kaip aš tikiu, kad tai buvo, tai apskritai bandymas na, ieškoti atsakymų, kaip finansų rinkai gyvendins sankcijas. Nes visą laiką mes šitoje vietoje statėm ant finansų rinkos. Nu, pripažinkim tą šitoje vietoje iš mūsų pusės. Na vėlgi, čia yra klausimas toks. Kaip klausimas yra formuluojamas? Vienas klausimas yra,
ar įmanoma, ar čia kaip jūs žiūrit, kitas klausimas, ar jūs imtumėtės šitų mokėjimų aptarnavimą. Ir man atrodo, kad... Žiūrėkit, tikrai nežinau, ko konkrečiai geležinkeliai klausia. Kaip kreipiasi institucijos. Nu, šitų dalykų tikrai šitoj vietoj nežinau ir negaliu žinoti. Ko konkrečiai. Taip, kada jau kilo šitas ažiotažas, gavau labai daug žmonių iš šito sektoriaus žinučių, kad turė galvoje, kad čia bandyta ir panašiai. Nu, bet aš jas pasižiūrėjau, nu, bet jau čia buvo praeitą savaitę ir tiek. Ne, aš turiu dabar prieš save dalį tą susirašinėjimą tarp geležinkelių ir fintekų, tai tenai man... Žiūrėkit, šito dalyko tikrai nežinau, kas buvo konkrečiai susirašinėjama, bet sakau, bendras tas, kaip finansų rinkai įgyvendins, taip, ir tą svarbu žinoti ir geležinkeliams, ką kita pusė darė, aš irgi šitoj vietoj nežinau, nes jūs irgi kažkur man tokį klausimą uždavėt. Kodėl ne kita pusė ieškojo? Nežinau, gal ir ieškojo, tiesą pasakius. Gal ir ieškojo, nežinau. Jo, tai... Su Baltarusija sukontaktuot pastaruoju metu sunkiau negu su Lietuva. Čia yra formuluojama taip, kaip suprantu, ir po tų pačių konsultacijų su amerikiečiais, kad esminės raudonas vėliavėlės, tai yra, na, turi nedalyvauti Jungtinėse valstijose registruoti verslai, neturi būti sandorių doleriais ir taip toliau. Taip pat yra kalbama apie Austrijos banką Raiffeisen, kuris kaip ir žodžiu patvirtino, vėl cituoju, kad nuo gruodžio 8-os jie kaip ir okei gali praleisti pas mokėjimus. Čia su Raiffeisen atskira tema, kaip suprantu. Jo, aš iš karto pasakysiu, ką šitoj vietoj sugirdėjęs iš tų pačių geležinkelių. Taip, Raiffeisenas buvo minimas, bet aš irgi girdėjau, kad šitoj vietoj Raiffeisenas nesutiks priimti atsiskaitimą. Tai čia buvo man kaip dar vienas įrodymas, kad ir tarptautinėje rinkoje bankai bendrai nesutinka praleisti atsiskaitimų. Tai yra ta paskutinė informacija, kurią aš turiu. Toks daiktas kaip Raiffeisenas tikrai labai smarkiai su doleriais dirba, tai čia turbūt suprantama. Nu, turbūt, taip. Tai situacija yra tokia, kad nu, mes turim tą patį lapkričio 9-os laišką, kai jums yra persiunčiamas konkretus fintecho pasiūlymas. Tai čia nėra atsakymas į klausimą, kaip jūs vertinate, čia yra pasiūlymas, kaip daryti. Jo, bet aš neregavau, man atrodo, į tą pasiūlymą, niekaip ir tiesą pasakius, net neatsidariau, žiūrėkit, aš traktuoju tą pasiūlymą kaip vieną iš, kad galbūt yra toks variantas, jeigu tas variantas yra mano bankas, apie kurį aš čia girdėjęs ir jeigu aš nemaišau, kaip galbūt, viena iš tų finansų institucijų, kuri praleistų mokėjimus ir tai ne vieną kartą man buvo šitoj vietoj pasakyta visam kontekste bendraujant su Lietuvos geležinkeliais, kad ir tai ten yra daug klausimų, iš pradžių konsultuotusi su JAV institucijom ir panašiai. Tai šitoj vietoj aš to netraktuočiau kaip pasiūlymas pereiti čia prie kažkokių mokėjimų, prie kitos sąskaitos ir panašiai. Ir be to jau tokie dalykai tai būtų šitoje vietoje, aš manau, tvirtinami ir valdybos, ir politinėme lygmenyje. Tai čia toks bendras aiškinimas, aš traktuoju jį kaip taip. Bet tai kitaip tariant, procesai vyko. Jūs tuos procesus kažkiek tai sekėt. Taip. Ir... Neutriau dėl bankų, taip. Esminis klausimas, bent jau man, tai na, jeigu yra didelis, stambus geležinkelių klientas, kuris susiduria su problemom dėl sankcijų, kuriam nu, toks nemenkas rūpestis virš galvos pakyba, tai yra, kaip jie vykdys mokėjimus nuo gruodžio 8-os. Nu, taip, avansai yra vienas iš sprendimo variantų, bet apskritai, na, jeigu klientas nebegali vykdyti mokėjimų ir tai patvirtina ir geležinkeliai, tai kaip ir... Sutartis nutrūksta. Jo. Taip. Viena iš sutarties nutraukimo priežasčių, jeigu mokėjimai nevyksta. Ir tai būtent buvo, ir vat mano visa komunikacija, man atrodo, ir kolegų iš užsienio reikalų ministerijos, kurie atsakingi už sankcijas bendrąją prasme komunikacija, kad viskas priklauso nuo bankų. Bankai vykdys mokėjimus, važiuos, nevykdys, nevažiuos. Tai visą laiką apie tai mes ir kalbėjom. Tai bankai, kaip suprantu, ir pasakė, kad nevykdys. Nevykdys, tada taip. Atsiranda alternatyva, kurios mes patys ieškom. Kodėl? Nu, žiūrėkit, negaliu atsakyti šitą klausimą. Aš tai vis tiek traktuoju kaip, na, bet...
Žiūrėk, nežinau, ką geležinkeliai susirašinėjo su finansų technologijų kompanijomis ir panašiai. Aš tik tai žinau tai, ką mes su geležinkelių vadovybė kalbėjom ir apie daugelių dalykų. Tiek apie avansus ten ir panašiai, ten yra daug klausimų, kuriuos mes patys aiškinomės. Ir geležinkeliai iš savo pusės, ir mes iš ministerijos pusės. Bet visą laiką buvo šneka, na, kaip sankcijos bus įgyvendinamos. Na, kaip geležinkeliam reikės įgyvendinti sankcijas šitoj vietoj ir sankcijų įgyvendinimas per bankus. Visą laiką buvo atsakymas ne, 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 ir netgi jūsų tą minėtą instituciją, jeigu čia yra ta, apie kuri mano galvoje yra išlikus, bendra informacija, schemų tikrai nemačiau, ten kaip ten kas vaikščiotų per kur, tu galų gale ir turbūt ir nereikia žinoti, jeigu atėjo į Lietuvą, tai reiškia kažkas praleidžia. Tai bendra informacija, ar galima, ar negalima, ir niekada nebuvo, kad galima, nes visą laiką net ir šituo atveju buvo sakoma, kad vis tiek dar turėtų vykti konsultacijos su JAV finansų rinkos dalyviais ir panašiai. Bet čia šitoje vietoje geležinkeliai jums tikrai galėtų daugiau papasakoti, nes aš jau atpasakoju tai, ką man sakė ir tai, ką man pasakoja. Bet galima pasakyti, kad jūs vis dėlto žinojot apie, tarkim, konsultaciją su fintechais šito klausimo? Nu, su finansų rinka aš taip traktuoju, aš ten neišskirčiau, ten su bankais ar fintechais bendrai taip, kad konsultuojamasi, kaip įgyvendinti. Tai. Bendrai su finansų. Ar kaip gauti pinigus čia? Ne, žiūrėkit, kaip jie įgyvendins sankcijas? Ar konsultacijas, va šitoj vietoj, ar konsultacijas, kaip gauti mokėjimus po 8 dienos specialiai su tikslu tęsti sutartį, tai tikrai nei to žinojau, nei tą patvirtinau, nei tam pritariau ir kažkodėl noriu tikėtis, kad ir geležinkeliai to nedarė, o daugiau aiškinosi, kaip kas bus po 8 dienos, ar čia įvyks kažkas, ar neįvyks šitoje vietoje. Kada maždaug jūs jau taip garantuotai žinojot, kad bankai dega raudoną šviesą? Aš maždaug iš karto žinojau. Žinokit, vyko daug konsultacijų. Aš dabar galvoju, aš kada važiavau Jungtinės Amerikos valstijas spalio pradžioje, tai aš jau žinojau dėl bankų tą situaciją. Ir tada tikrai mes irgi uždavėm tam tikrų klausimų JAV institucijoms. Po to grįžus vyko ne viena konsultacija dėl konkrečių detalių. Ir man atrodo, po tų konsultacijų, kurias geležinkeliai turėdavo, visą laiką būdavo atgal grįžtama pas finansų institucijas. Tai man atrodo, ta konsultacija buvo tokia testinė. Tai ar bankai taip traktuos, ar ne taip traktuos. Ir atkreipkite dėmesį į banko oficialią komunikaciją. Visą laiką sakoma, kiekvieną pervedimą, kiekvieną sandorį mes žiūrime individualiai. Tai toks bendras kaip ir buvo pasakymas, bet bendra politika, bet tokio, kad jau čia viskas. Tai tas visą laiką buvo toksai klausimas, priklausys nuo aplinkybių, o jeigu JAV institucijos pasakys, kad čia viskas tvarkoji, o jeigu dar rašytinį kokį nors dokumentą duotų, ko JAV niekada neduotų, bet sakykime, tai vat jeigu rašytinį turėtų, tai gal apskritai jau čia viskas veiktų, net ir skandinaviškose bankuose. Tai visą laiką vyko ta diskusija tokia, na, čia tokia nėra tokie turbūt akivaizdus klausimai. Na, taip kaip bebūtų, turim situaciją, į kurią bankai turbūt neišvengiamai rimtai žiūri. Tai yra subjektas, kuriam taikomas sankcijos, kuris vykdo operacijas per banką, kuris dirba doleriais. Na, čia yra jau raudoniau nebūtų. Taip. O klausimas, apie ką aš norėjau paklausti? Aš norėjau paklausti dėl lietuviškos šito verslo pusės. Birių krovinių terminalas. Aš dar prieš kokį mėnesį, man atrodo, su ponu Dambrausku kalbėjau, jis kada atrodė jau visiškai užtikrintas, kad niekas nestos, viskas toliau važiuos. Kokią jūs turite informaciją apie tai, kokių priemonių ėmėsi BKT, ar padedant surasti, kas aptarnautų tos mokėjimus po to, ar, nežinau, susitarint dėl to paties garsiojo avanso, ką jie veikia? Tokios informacijos neturiu. Aš žinau apie susitikimus tarp BKT ir geležinkelių, apie tokį faktą žinau, kad buvo ir natūralu geležinkeliai susitinka ir su laivų su krovos asociacija, natūralu bendrauja, ten dar ir daug klausimų dėl mokesčių visokių kaitos ir panašiai.
Tai ten natūralu dalyvavo kaip operatoriai, tai tikrai tokie susitikimai vykdavo. Kas ten juose buvo kalbama, šitoj vietoj neatsakysiu. Aš pats gal vieną pokalbį esu turėjęs su vadovu, irgi bendrame formate, kur esu pats klausęs, tai kaip jūs dabar sankcijas įgyvendinsit. Tai tuo metu tiesiog gal su manim pasidalino teisinių tokių požiūrių, kad teisininkai analizuoja situaciją ir panašiai. Ir šiandien iš terminalo vadovo laiško taip pat sulaukiau, kad sankcijų nėra, viskas važiuoja, nepriminėkite neteisingų sprendimų vyriausybėje. Neteisingų sprendimų, tai gal neteisingų įstatymų? Jo, neapriboti trašų tranzito, ten yra argumentai sudėlioti, kad JAV trašos plaukia ir dar plauks. Bent jau kurį laiką. Bent jau tam rašte yra apie tai kalbama, tai man reikėtų dabar pasitikslinti taip. Čia būtų labai įdomu. Tai ta informacija, kurią vat, gavau. Oficialių raštų man adresuotų taip šiandien, man atrodo, berods. Ar vakar? Amerikos pusėje kažkas tai nereikia. Dabar grįžkim prie paties garsiausio ir reikiausio dalyko. Tai jūs, turbūt nesuklysiu pasakydamas, jau lapkritį, nežinau, pradžioje vidury, žinojot, kad gruodžio 8 niekas nesustos. Vidury žinojau apie avansą. Kad nesustos, nežinojau, nes vis dėlto klausimas yra, kaip avansas traktuotinas. Ar sankcijų apėjimas, ar ne sankcijų apėjimas. Ką geležinkeliai gali, kaip valstybės kontroliuojama įmonė ir ko negali teisiškai pagal jų įsipareigojimus. Nes vis dėlto visi statė man scenarijaus, kad 8 dieną sustos. Tai šitoj vietoj iš valstybės institucijų pusės, ne tik mūsų institucijų ir daugiau institucijų, mes tikrai aiškinome šitoj vietoj nuo lapkričio vidurio, sakykim, visą laiką aiškinomės, bet avansai pakeitė truputį situaciją, įnešė naujų aplinkybių. Mes tikrai šitoje vietoje aiškinomės, kaip yra dėl sutarties, kaip yra, kokios sutarties sąlygos. Neslėpkim dar, pasakysiu ir daugiau, o jeigu negeležinkeliai veš, ar tranzitas yra įmanomas su kitais vežėjais. Kiti vežėjai, tai kas garantuoja geležinkelius? Tai yra čia jau pas mus. Tai tiesiog čia daugiau klausimas. Jo, yra daugiau klausimas apskritai dėl tranzito. Ne, jeigu negeležinkeliai, tai kas yra alternatyvus, ar jisai vyks? Iki šiol laikinės tokios politikos, kad kaip ir vieninteliai Lietuvos geležinkeliai gali tai daryti. Ir bandė... Jo, bet geležinkelių rinka liberalizuota Lietuvoje ir girdi turbūt ir konkurencijos tarybos tyrimai pradėti apskritai, kiek jinai... Tai pats Gargždų geležinkelis nepernai užsipirko 9 ar 10 lokomotyvų. Jo, tai aš jau atsisakau, detalių nežinau, bet čia irgi yra tokie aktualūs klausimai. Ne tiek ar geležinkelis veš, ar ne geležinkelis veš, kiek apskritai, ar tranzitas per Lietuvą vyks, ar tranzitas per Lietuvą nevyks. Man atrodo, va čia yra esminis klausimas. Ar sankcijas įgyvendinam tik tai per mūsų įmonę, ar sankcijas įgyvendinam bendrai, apskritai per visą ekonomikos sektorių su visais dalyviais. Beje, labai įdomi ir, manau, taikliai šitą visą situaciją aprašė Jekaterina Godova. Tai labai paprastai akcentavo, kad Lietuvoje nelabai yra, kas iš tikrųjų užsiimtų tų sankcijų įgyvendinimą išskyrus bankus. Nes bankai turi patirtį, bankai turi specialistus, o ministerijos, ta pati FNTT, tai nauji vandenys. Čia gali būti, kad šitą problemą turim ir dėl nepatyrimų. Be jokios abejonės. Ir dėl to savo atsistatydinimo rašte vieną iš pasiūlymų, ką reikėtų tęsti laikinai einančiam pareigas ar naujam ministrui, paskutinį punktą su pasiūlymu premjeriai parašiau, kad atlikti visos sankcijų gyvendinimo ir koordinavimo ir gyvendinimo visos sistemos auditą, tam, kad išmoktumėm pamokas. O kai yra, žinot, mes turim užsienio reikalų ministeriją, kuri yra atsakinga už sankcijų politiką bendrai. Ir ten net ir visa informacija yra apie sankcijas,
kur parašyti, čia rekomenduotinos, čia privaloma laikytis ir panašiai. Tada mes turime sektorinės ministerijos, kurios žiūri jau kontraktus savo srityje. Tada mes turime gal Lietuvos banką, FNTT, kaip finansų rinkos, na, tokias priežiūros institucijas, viena daugiau iš reguliavimo pusės, kita daugiau jau iš nusikaltimų. Ir tikrai yra daug tokių dalyvių, o vieno stipraus centro nėra. Tai tą reikia pripažinti. Ir tada, kai kyla tokie klausimai, kokiu esam neturėję, o tokie, kurie mums kilo nuo rugpjūčio 9 dienos, ar kurios, kada ten sankcijos buvo įvestos, ir per visą procesą, na, ne šiaip suvažiavau pats į JAV, nes su Europos Sąjungos sankcijom viskas aišku, tiesiogiai įgyvendinamos ir taškas. Ir čia nėra diskusijų su JAV sankcijom. Daug pilkųjų zonų, pavadinkim taip, daug tokio neaiškumo, kaip įgyvendinti, ką valstybė nori padaryti, ko iki galo galbūt nenori. Ir dėl to va čia tas centras tikrai jisai labai praverstų, toks stipri viena institucija, kuri galėtų sukoordinuoti ir prižiūrėti. Nes dabar dėl to ir praradom daug laiko. Na, dabar turim tokią situaciją. Turim, kokią turim. Ja. Atrodom, turbūt reikia pripažinti prasakyti. Mes patys garsiausiai kalbėjom apie tai, kad gruodžio 8 kroviniai stos, gruodžio 8 kroviniai nesustoja. Taip. Šiandien dar turim Delfi medžiagą, kurioje prezidentūros žmonės, kaip suprantu, ir tarpusavį, ir išorę susirašinėja su tema, kad reikia patraukti europinės sankcijas toliau nuo trašų. Ar jis buvo apie tai informuotas? Ne, aš negaliu pakomentuoti apie prezidentūros poziciją ir kad mes patys esam turėję diskusijų su kai kuriais prezidento patarėjais. Tai taip, natūralu, kaip mes žiūrim į sankcijas, kokia politika, trašų gyvendinimo. Paskutinis kartas, man atrodo, gal dar net šeštadienį praeitos savaitės, ne praeitą, bet dar prieš šeštadienį, man atrodo, irgi susilaukiau žinutės su klausimais, na, ką vyriausybė planuoja. Tai irgi informavau iš mūsų diskusijų, ką mes tuo metu planavome daryti, na, tiesiog kokių žingsnių tolesnių reikia. Tai tokia, nu, toks darbinis bendravimas buvo, bet girdėjau, kad kažkas paviešinta, bet, žinokit, nespėjau dar pažiūrėti. Tai daugiau kažko... Daugiau nepakomentuosiu jo, žinokit, tai... Astragas sim, trašo savo, tokia formuluotė. Jo, tai žiūrėkit, tai šitoj vietoj mūsų institucija gal tai bendrai ir niekad nedalyvavo, nes vis tiek, jeigu ten dėl sankcijų, tai užsienio reikalų ministerija pirmiausia dalyvauja, na, tada dėl politikos įgyvendinimo, tai čia kelios institucijos. Vyriausybei taip mes esame svarstę kažkada prieš vieną iš Europos vadovų tarybos posėdžių bendrą valstybės poziciją ir tada mes priminėjome tam tikrus sprendimus, kokios pozicijos valstybė turėtų laikytis. Tai vat gal vat čia tokiam derinimui aš tik vienintelį kartą esu dalyvavęs. O ir daugiau... ta pozicija buvo kokia? Pozicija buvo, tada buvo pateiktas visas paketas dėl sankcijų ir buvo pozicija pritarti visam paketu. Įskaitant karo prašos? Taip, visam paketu, nes tada buvo, man atrodo, ta pirminė pozicija, o po to, kas ten iš to paketo išiminėjo, ką, kodėl ir panašiai, tai aš jau čia negaliu informuoti. Žinau, anksčiau vaikščiojo tokios kalbos, kad kitos šalys labiau spaudė išimt būtent karo epizodą iš europinių sankcijų. Jo, tai kažką žinau, bet nenorėčiau komentuoti, čia užsienio reikalų ministerijos kompetencija dėl derybų, kad ir, nežinau, ten ir partneriams nepakenkt. Žinau, kad Lietuva neprašė šimt, nes tas jau buvo ir viešai iškomunikuota ne kartą, gal ir premjerės lūpomis. Šitas visas trašų reikalas, galima sakyti, kalendorių įsirašė ir dėl to, ką jūs pats pasakėt. Nes jūs buvo tas ministras, kuris atsistojo ir pasakė, kad gruodžio 8 stos. Nesijaučiat prisišnekėjęs, liaudiškai tariant. Jo, aš manau, mes labai stipriai užaštrinom tą datą. Bet tuo metu aš tai sakiau dėl to, kad aš turėjau informaciją praktiškai iš visų bankų, kurią gavau per Lietuvos geležinkelius, pats su bankais nešnekėjau, kad pervedimo nebus. Ir sustos. Ir visą laiką nusekliai tą ir kalbėjau. Ir kaip rodo, dabar jau pamokos, turbūt reikia atsargiau kalbėti. Tikėtina, kad sustos. Ir panašiai. Tai to užtikrintumo buvo šitoj vietoj per daug. Ir ypač, kada atsirado avansai,
na, jie pakeitė situaciją iš esmės. Nu, nebuvo minčių, bet sužinojus apie avansus arba nu, kitą dieną X, tai jau aišku, kad pagodžio 8 niekas nestos, bet tiesiog išeiti visuomeniai pasakyti, kad žinokit, čia mes turim problemą. Buvo minčių, bet žinot, kaip yra, kad išeiti ir pasakyti, kad turime problemą, versus ateiti su problemos sprendimu. Aš visą laiką savo darbę laikiausi tos nuomonės, kad ateiti reikia su sprendimu. Ir mes va to sprendimo iki paskutinės akimirkos, na, reikia pripažinti, neturėjom. Mes galvojom kitaip, kol atlikom visą teisinę analizę čia šitoje vietoje. Ir geležinkelių teisininkai darė, ir mūsų teisininkai darė, dar ir išorinius teisininkus paėmėm. Tiesiog tas užtruko ir tas užtruko pernelyg ilgai. Kodėl? Nežinau, ateityje, man atrodo, išsiaiškins. O ką darysite, jeigu jūsų atsistatydinimo pareiškimo nepatenkins Vilniuje? Nežinau šitoje vietoje. Aš jau kalbėjot apie tai galbūt. Žiūrėkit, nenoriu spekuliuot. Aš esu padėjęs ant stalo. Tai yra premjeras ir prezidento sprendimai. Pirmiausia, premjerė, ką jinai daro. Tai susilaikysiu nuo šitų komentarų, nes savo sprendimą aš esu padaręs viską.